Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime rugsėjo mėnesio prognozę. Ją reikia žiūrėti pagal savo 3 pozicijas, tai yra Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs pamatysite labai detalų mėnesio vaizdą, kokie įvykiai jūsų laukia. Idealiausiu atveju, jeigu norite labai detalios, naudingos prognozės, tai rekomenduoju pasiimti kažkokią tai labai gražią užrašinę, pasižiūrėti savo prognozę mėnesiui būtent pagal 3 pozicijas ir kiekvienai savaitei užsirašyti raktinius žodžius, būtent kokios kortos krenta, aš visada paminiu, ką jos reiškia, kokie raktiniai žodžiai. Tai vat užsirašyti juos, tuomet nueiti ir pasiklausyti pilnaties ir jaunaties prognozės, taipogi pagal savo 3 pozicijas. Ten bus irgi po vieną raktinį žodį, juos irgi užsirašyti į užrašinę atitinkamose savaitėse ir jūs gausite labai detalų paveikslą ir tuomet jums bus žymiai aiškiau, kur turi keliauti jūsų dėmesys, kur reikia jūsų didžiausio sąmoningumo ir kaip priimti teisingus sprendimus būtent tą laikotarpį. Na ir pagaliau noriu pradžiuginti, kad rugsėjo mėnesį Merkurijus jau nebekeliaus atgal, jisai nebebus retrogradinis, jisai pradeda judėti į priekį, tai reiškia mūsų dėmesys, koncentracija žymiai pagerėja, mes pagaliau galime atlikti savo darbus efektyviai, mūsų planai pagaliau eina kaip per sviestą, nebėra netikėtų trikdžių. Technikos gedimai bus retesni, na ir komunikacija su aplinkiniais žymiai sušvelnės, pagerės ir palengvės. Nebebus bereikalingų konfliktų, nebebus kažkokių tais erzinančių nesusipratimų. Na ir kaip visada mano dėkingumas keliauja jums, be jūsų tokio aktyvumo, įsitraukimo šis kanalas taip ilgai tikrai negyvuotų. Taip kad didelis ačiū Jums. Na, o naujus kanalo stebėtojus kviečiu prisijungti prie šios labai šiltos, motyvuotos ir sąmoningos bendruomenės, paspaudus prenumeruoti mygtuką. Na, o tie, kas norėtų pabendrauti su manimi daugiau, užsisakyti asmeninės konsultacijas, asmeninės ateities prognozes, sužinoti papildomos naudingos informacijos ar pamatyti tam tikrą turinį anksčiau laiko, tai kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Svarstyklės. Pagrindinis įvykis svarstyklėms rugsėjo 1 savaitę. Vienas patarimas svarstyklėms apie jų rugsėjo mėnesį, bei viena mėnulio žinutė svarstyklėms apie jų rugsėjį. Svarstyklės jūsų mėnesį apibūdinčiau kaip vidiniai konfliktai ir situacijų sprendimai. Ir šis mėnuo jūs mokys pasikliauti savo kūnu, savo intuiciją. Galbūt jūs daug ką darėte vedini logikos ar tam tikrų stigmų jūsų socialinėme burbule, kad visi taip daro ir aš darysiu. Galbūt anksčiau nesusimastydavote, kodėl tai darau, kur mane tai nuves, ką aš iš to naudinga pasiemu. O rugsėjo mėnuo bus toks, kuris jūs privers susimastyti, bet iš tiesų, kodėl tu tai darai, ar tave tai kažkur tais nuves, ar tau tai tikrai reikalinga, ar tau tai tikrai naudinga, ar nepražiopsosi tikrai gero šanso, būdama būtent šitoje situacijoje, taip. Ir jūsų būtent mėnulio žinutė, kuri jums iškrito, kūnas geriausias kompasas šiame gyvenime, jis niekada nemeluoja. Tai va čia pagrindinis dalykas, į ką turėsite atkreipti visą rugsėjo mėnesį. Kiekvienoje situacijoje turėsite būti sąmoningi ir labai bandyti pajausti savo kūną. Ypatingai jeigu pastebėsite, kad netikėtai peršalote ar pablogėjo sveikata, tai jūs turite atkreipti dėmesį, kada jinai pablogėjo.
Galbūt, pavyzdžiui, jūs turite tą dieną eiti ir padaryti kažką, ko labai nenorite. Ir kūnas tokius signalus siunčia, kad iš vis tau ten nereikia eiti ir tai daryti, taip tu priėmei tą pasiūlymą, tą projektą tik dėl to, kad reikia, ar kad nemalonu pasakyti ne, galbūt tik dėl to, kad nenorėjai konflikto, bet kūnas sako, kad tai yra ne tavo vieta ir iš vis tau tai nepatinka daryti ir kodėl tu tai darai, taip. Analizuokite save, būkite labai sąmoningi prie kiekvieno žmogaus, kiekvienoje situacijoje, kaip jūs jaučiatės darbe, kaip jūs jaučiatės asmeniniuose santykiuose. Kaip jūs jaučiatės su savo kolegomis, su savo darbdaviu, ar jums malonu, ar jums nekyla kažkoksai tai šleikštulys, galbūt jums padažnėja širdies plakimas, galbūt pradeda svaigti galva, galbūt kažkaip norisi net susiraukti būnant prie to žmogaus. Taip, atkreipkite dėmesį į savo kūną rugsėjo mėnesį. Ir jūsų patarimui iškrito Lazdų tūzas – labai ugninga korta, kuri rodo, kad atėjo metas veikti fiziškai ir nuostabu būtų, jeigu jūs rugsėjo mėnesį daugiau pajudėtumėt, galbūt užsirašytumėt į sporto klubą, galbūt bent jau 10 000 žingsnių per dieną surinktumėt, ar namuose pasportuotumėt, ar kažką pašoktumėt. O galbūt intensyviau pasitvarkytumėt kiekvieną dieną ir tai būtų dviguba nauda, taip ir švaru namuose ir aktyvi veikla, kažko užsiimtumėt fiziniu, tai tas fiziškumas jums padėtų palaikyti balansą tarp intensyvių minčių ir to pačiu kūno veiklų, taip, kai dirba kūnas intensyviai, tuomet tai yra puikia galimybė mintim pailsėti. Nes daug žmonių yra tokių, kurie šiaip nelabai mėgsta būti aktyvūs, o jų galva visada non-stop dirba. Taip, mintis sukasi. Tai vienintelė galimybė tas mintis nuraminti yra užsiimti kažkokią fizinę veiklą, tada dėmesys keliauja į tą veiklą ir mintis tuo metu gali pailsėti. Taip, tai rugsėjo mėnesį tokiu būdu jūs galite pailsinti savo mintis, tokiu būdu jūs galite geriau pajausti savo kūną. Jeigu jūs ilgą laiką turite kažkokių tais skausmų, kurie niekaip nepraeina, kurių negalima niekaip paaiškinti, kodėl netikėtai man prasidėjo tas skausmas, nors kaip ir neturėtų būti to skausmo, taip atkreipkite dėmesį, galbūt jūs tada pradėjote dirbti kažkur tais, kur jums labai nepatinka, ar prisėmėt kažkokių projektų, kurie jums labai nepatinka. Kūnas bus numeris 1 ženklas, jūsų kompasas, kuris parodys, ką reikia rinktis, ką reikia daryti toliau. Pirmąją savaitę jums iškrenta lazdų penketas. Lazdų penketas yra konkurencijos korta, galbūt turėsite konkuruoti darbe, studijose, dėl geriausio pažymio, geriausio rezultato, aukščiausių pardavimų, didžiausio efektyvumo, taip, bet panašu, kad rezultatą jūs gausite, nes jums iškrenta monetų šešetas, tai yra abipusiai mainai, jūs galite gauti kažkokią tai premiją, kažkokį tai papildomą išmokėjimą. Šita korta visada, kaip sakau, yra gera, nes jeigu jūs neturite pinigų, kažkas jums jų duos. O jeigu jūs turite užtektinai pinigų, tai galbūt jūs kažkam galėsite padėti, taip ir jausitės labai naudingi ir tuo pačiu jūsų finansai per daug nenukentės. Bet kai iškrenta monetų šešetas, labai svarbu yra nepamiršti energetinių mainų. Tai yra ne tik apie pinigus, taip, labai svarbu atkreipti dėmesį, ar jūs užtektinai duodat atgal ir ar kažkas iš jūsų per daug nepaima, per daug jumis nepasinaudoja, taip. Stebėkite šitą dalyką būtent pirmąją savaitę. Galbūt jūs kažkam visada padedat, ar kažką vis nuperkat, padovanojat, ar skiria daug savo laiko, o atgal žmogus nepaklausė, nei kaip jūs laikotės, gaili jums kažką tais atgal nupirkti, nieko atgal negauna, taip? Tai tuomet atsiribokite nuo tokių žmonių. Bet ir patys pasižiūrėkite, ar jūs tikrai
gerai elgiatės, galbūt jums kažkas vis kažką dovanoja, kažkokiom paslaugom padeda, o jūs nei normaliai padėkojat, nei nuperkat kažką tais atsidėkodami. Taip, tai vat atkreipkite dėmesį į šitą balansą. Šitas balansas pirmąją savaitę bus svarbus. Na ir jeigu jūsų gyvenime nebus jokių rungtynių pirmąją savaitę, tai va tos 5 moterys su lasdomis gali rodyti jūsų užimtumą didelį, kad jūs viena turite būti 5 vietose iškart. Taip, jūs turite daug pareigų, daug atsakomybių, daug judėjimų ir tame visame šitame jūs turite nepamiršti, kad tie žmonės, kurie yra šalia jūsų, ar yra tinkamas balansas. Taip, jeigu jūs šiuo metu negalite kažko atiduoti, galbūt jums patiems nereiktų imti. Taip, o jeigu kažkas jūs per daug išnaudoja, tai galbūt reikėtų šiek tiek sustabdyti tą procesą, kad ir jums tokios sumaišties po to čia nebūtų, tai būtent pagal tą lazdų 5. Na ir į šitą situaciją kažkaip bus įsipynęs taurių karalius, tai yra vandens stichijos vyrukas, gali būti skorpionas, vėžys, žuvis, arba jisai tiesiog tokio charakterio bus, kuris labai nuostabiai geba valdyti savo emocijas, bet turi emocinį intelektą, tai reiškia, jisai supranta, ką jūs jaučiate, jisai gali įeiti į jūsų savijautą, jisai gali išklausyti, jisai gali duoti labai išmintingų patarimų, kurie nesusiję su praktika, o labiau su ezoteriniais dalykais, su dvasiniais dalykais, taip. Tai vat ar šitas žmogus jums gali kažkaip ištiesti pagalbos ranką taip tuomet, kada jūs būsite sumaištyje, o galbūt šitas vyrukas bus tas, kuris iš visos konkurencijos išrinks jūs kaip labiausiai nusipelniusi gauti išmoką, prizą, dovaną. Bet kažkaip šitas vyrukas bus įsipynęs. Jisai gali būti ir tokios profesijos atstovas, kuris turi išklausyti, psichologas, psichoterapeutas, gali būti ir tas pats tarologas, astrologas, numerologas, gali būti ir gydytojas, pas kurį jūs ateisite, taip, įvairiausios tokios situacijos, bet svarbiausia bus palaikyti tą balansą ir nepasiduoti sumaiščiai, kuri pas jūs gali būti. Antrąją savaitę jums iškrenta kardų dvejetas ir čia jums iškrenta kardų dvejetas. Panašu, kad svarstysite, ką daryti, bijosite priimti netinkamą sprendimą, dėl to jį galite atidėlioti. Svarstyklės jūs norite būti dažniausiai diplomatiškos, nenorite veltis į konfliktus, geriau nutilėti ir nieko nepasakyti, taip, bet kūnas bus jūsų kompasas ir jūs turite daryti taip, kad jūsų kūnas jaustųsi gerai. Jeigu tik ateina kažkokia situacija ir jūs jaučiatės labai nekomfortiškai, reiškia, reikia kažkaip tą situaciją spręsti, kažką tai keisti, neužmerkti akių, taip. Kai kardų dvejetai iškrenta, labai svarbu yra nebetempti, o priimti sprendimą. Plius svarstyklės jūs svarstote, jums labai sunku yra be kitų nuomonės priimti sprendimą. Tai jūsų tas švyturys, kuris jums padės, šį kartą bus jūsų kūnas. Ne kito žmogaus nuomonė, o jūsų kūno siunčiami jums signalai. Ir būtent mes matome tą kardų dvejetą, taip, kažką jūs mastote, rizikuoti, nerizikuoti, rinktis A ar B, kairę ar dešinę. Šitos moters akis yra uždengtos, jinai nemato, nesupranta, tai yra nakties korta, visiškai jokio aiškumo, bet ir nelabai norisi spręsti situaciją. Ir šalia jums iškrenta kardų 5, 2 žmonės, kurie yra konflikte. Tai gali būti tiek konfliktas su kitu žmogumi, tiek vidinis konfliktas. Galbūt jūs atidėliojate, nepriimate tam tikro sprendimo ir tai įvelia ne tik jūs, bet ir kitą žmogų į neaiškę situaciją, kur nėra aiškių taisyklių ir pas jūs vis kyla tam tikri nesutarimai, ginčai, konfliktai. Galbūt jūs bandote įrodinėti vienas kitam savo tiesas. Tai gali būti tiek darbiniai santykiai, tiek asmeniniai santykiai.
Galbūt jūs vengiate priimti sprendimą, nes bijote to konflikto, taip, jūs gal net neturėjote kol kas to konflikto, bet jūs jo labai bijote, dėl to jūs sėdite va taip va ir tai gal reikia apsimesti, kad viskas gerai, gal aš kažkaip pakentėsiu, įvairiausios va tokios situacijos, taip. Ir šalia iškrenta dar vienas vyrukas. Čia mes turėjome vandens stichijos, čia mes jau turime ugnies stichijos. Tai gali būti avinas, liūtas arba šaulys, arba vyrukas, kuris yra labai veiklus, tiesiog spirga visada nesugeba nusidėti vietoje, arba labai mėgsta vadovauti ir įsakinėti. Tai galbūt jis bus tokia pagrindinė figūra, kuris nori, pavyzdžiui, kad jūs viską darytumėt pagal jo taisykles ir jūs, pavyzdžiui, visada nusileidžiate, kad tik nebūtų to konflikto, taip? Tai irgi šita situacija nėra jums naudinga, jūs turite pagaliau priimti tam tikrą sprendimą, taip, ir atsižvelgti, ką kūnas jums sako. Bet taipogi tai gali būti ir kažkoksai tai vidinis konfliktas ir galbūt šitoje visoje situacijoje jum padės ar kažkokią užuominą pametės būtent toksai vyrukas, jisai gali tiesiog užimti vadovaujamą postą arba jisai gali dirbti būtent fizinėse veiklose kažkokiose, pavyzdžiui, asmeninis treneris, šokėjas, virtuvės šefas, visi, kurie turi daug judėti. Na ir situacija galbūt net antrosios savaitės persikelia pas jūs į trečiąją, mes turime vėlgi tą patį kardų dvejetą, 2 pasirinkimai, baimė įsirinkti negerai, užrištos akis, nakties korta, nieko aiškaus nėra. Šalia mes turime mėnulį, mėnulis taipogi yra nakties korta, iliuzijų, baimių, nieko nėra aiškaus. Greičiausiai, jeigu jūs bandote logiškai, racionaliai padaryti sprendimą, jūs nieko aiškaus nematysite, nes atėjo laikas pasikliauti savo intuiciją ir tuo, ką jums kūnas sako. Ir pradžioje jums gali būti sudėtinga, jeigu jūs nelabai jaučiate savo kūno, nelabai suprantate, bet jūs turite išmokti jausti jį, visada būti ypatingai sąmoningam. Ir su laiku jūs perprasite ir pasirinksite teisingai. Tai ką mes matome ir paskutinioji korta trečiosios savaitės įsimylėliai, ką mes galime matyti visur, yra 2 pusės, 2 medalio pusės, juoda balta. Čia mes matome 2 žmonės, 2 balandžius, 2 kardus ir 2 pusės, 2 bokštus, 2 vilkus, taip. Ta situacija turi arba 2 pasirinkimus, arba 2 sprendimo būdus, arba skirtingus požiūrio kampus. Ir vėlgi jūs esate labirinte. Jums jie galbūt atrodo vienodai logiški, vienodai svarbus, jums neaišku, ką rinktis. Kardų dvejetas, kaip jau minėjau, vėl kviečia jūs kuo greičiau pasirinkti, užtenka tempti gumą, į nieką gerą tai neveda. Įsimylėlių korta kažkam gali rodyti žmogų, kuris jums šitame reikale gali padėti, arba kažkam gali rodyti, kad šita situacija būtent susijusi su asmeniniais santykiais. Bet tuo pačiu įsimylėliai yra dvynių korta ir tai yra pasirinkimo korta, vieno iš 2 variantų. Mėnulis rodo, kad situacija jums gali būti neaiški, jūs akimis galite nematyti visos situacijos, bet mėnulis gali sustiprinti jūsų intuiciją. Atkreipkite dėmesį į savo intuiciją, atkreipkite dėmesį į sapnus, galbūt kažkokie sapnai pasikartos. Pabandykite juos išanalizuoti, ką jums pasąmonė tais sapnais nori pasakyti. Gali iškilti jūsų baimės. Irgi rugsėjo mėnesį jums reikės padirbėti su savo baimėmis, kurios gali būti visiškai nenaudingos, nelogiškos ir tiesiog atsineštos iš vaikystės kažkokių tais traumų. Tai galbūt jūs ilgą laiką bijojote pakreipti savo gyvenimą sėkmingą linkme vien dėl tų kažkokių tais neracionalių baimių.
ir jūs vis tempiate gumą ir rugsėjo mėnuo jums pasakys užtenka, nebevaidiname aukos, jūs turite galią, jūs kontroliuojate savo gyvenimą ir jūs jį galite pakreipti teisinga linkme. Užtenka gyventi va tokiame baimės apvalkale, taip reikia pagaliau iš jo išsilaisvinti. Tai vėlgi visos 3 kortos turi 2 puses, reikės pasirinkti vieną iš 2. Akys užrištos, tai reiškia, kad faktais jūs nieko negalėsite pagrįsti, pasirinkti remdamiesi faktais jūs negalėsite. Čia reikės jau vidinio balso, dirbti su savimi, galbūt užsirašinėti kažką, kas bus blogiausia, jeigu aš tai pasielgsiu, kodėl aš tai bijau pasielgti, galbūt jūs bijote kažką nuvilti, galbūt jūs bijote, kad geriau būti negali, bet atkreipkite dėmesį į kūną. Jeigu kūnas jums siunčia negatyvius signalus, tai jūs turite suprasti, kad tai nėra normalu. Gyvendami jūs turite jausti lengvumą savo širdyje ir eiti į darbą nesirguliuodami. Jeigu jūs nesugebat išsikrapštyti iš tų sirguliavimų visokių, reiškia, jūs neinate savo keliu, reiškia, gyvenimas jūs bando pakreipti tinkamų kelių, taip. Reiškia, yra geresnis kelias, kuriame jūs galite būti laimingi ir sėkmingi. Ir paskutinėje savaitę panašu, kad pagaliau jūs nuspręsite, kad ir kas benutiktų, aš išsikovosiu savo vietą po saule, aš eisiu, aš plėsiuos, aš eisiu iš savo komforto zonos, aš apginsiu savo tiesą, aš apginsiu savo poreikius ir tai jums pasiseks. Toks jausmas, pagaliau jūs nebebijosite sukurti konflikto, nebebijosite įrodinėti savo tiesą, nebebijosite nubrėžti žmonėm savo tam tikrų ribų, nes pirmoji korta, kuri jums iškrito, yra lazdų 7. Vienas žmogus stovi prieš kitas 6 lazdas, prieš kitus žmonės, kurie galbūt jam nepritarė, kurie galbūt visą laiką jį menkino, sakė, tau nepavyks, tu nedaryk, arba laikė tą žmogų kvaileliu ir tas žmogus pasidavė šitam jausmui, taip, galbūt jums kažko tais neprimokėdavo, galbūt kažkoksai tai atlygis nėra pakankamai aukštas pagal jūsų gabumus. Viskas panašu, kad žmogus nuspręs kovoti už save ir taipogi vėlgi iškrenta kardų 5, kurį turėjome štai čia, taip. Vyksta tas konfliktas, nesvarbu, kad ir kas benutiktų, jūs suprantate, kad šį kartą jūs turite pakovoti už save, už savo poreikius, kad niekas kitas už jūs to nepadarys, taip. Ir šitoje kortoje, jau skirtingai negu šitoje kortoje mes matome, kad vyras nuginklavo savo priešininkus, žmonės išeina be ginklų, visi ginklai liko pas jį, taip. Tai reiškia, pagaliau ateina kažkokia tais jėga į jūsų rankas, kad ir kaip galbūt jūs nemėgstate pyktis, galbūt jūs nemėgstate kitų akyse pasirodyti blogi, taip. Vis dėlto reikia prisiminti meilę savo ir atkreipti dėmesį į savo kūną, taip. Ir viduryje mes matome monetų 2. Paskutinėje savaitėje jums reikės lankstumo, greičiausiai jums reikės balansuoti tarp šitų 2 veiklų, taip. Galbūt tai bus darbas ir studijos, darbas ir namai, emocinė būsena ir išorinės aplinkybės, darbas ir poilsis, pilno etato darbas, pusės etato darbas, samdomas darbas, individuali veikla. Tarp kažko jūs galite balansuoti, arba jūs rinksitės vėlgi, nes 2 pas mus gali rodyti ir pasirinkimą, tik skirtingai nuo kardų 2, kai yra baimė, nerimas ir nežinia, monetų 2 rodo, kad aš pasirinksiu tą variantą, kuris man yra perspektyviausias, kuris man gali atnešti geriausią materialinę kažkokią tai vertę, kuris galbūt atsipirks, pavyzdžiui, laiko aš įdėsiu tiek,
kiek pinigų gausiu, tiek pinigų man užtenka, man atsipirks tas laikas. Taip, viskas bus paskaičiuota iš racionalios materialinės pusės. Tai va tas savo savęs atstovėjimas, apgynimas savo teisių gali būti susijęs su atlygiu, su pinigais. Galbūt jūs pagaliau ryšitės mesti vieną veiklą į šalį ir eiti giliai į kitą veiklą, nes lazdų septynetas yra plėtros korta, kai mes plečiame kažką, taip, ar mes atsidarome elektroninę parduotuvę, ar mes atsidarome fizinę parduotuvę kitame mieste, ar mes plečiame šeimą, ar mes keliamės į didesnį būstą, ar mes verslo patalpas didinam, taip, ar mes keliamės į užsienį ir plečiame savo pasaulėžiūrą, viskas, ką jūs įsivaizduojate, kas jums yra plėtra, taip. Tai panašu, kad jūs kovosite, atstovėsite savo, gali būti, kad net jūs ateisite su kažkokiais grafikėliais, įrodymais, paskaičiavimais, kad žiūrėkite, man tai yra nepelninga, ką mes darome, arba jūs darote tą ir tą, keliate, sakykime, man atlyginimą, arba man daugiau tai neapsimoka, taip, įvairiausios tokios situacijos, kur jūs pagalvosite, viskas užtenka iš manęs tyčiotis ir aš esu verta daugiau, taip. Tai dar kartą priminimui, jūsų mėnesio patarimas, lazdų tūzas. Eikite, rizikuokite, ženkite pirmuosius žingsnius, užsiimkite fizinėmis veiklomis, jos jums bus labai naudingos. Na ir taipogi šitas lazdų tūzas rodo naujas pradžias, kuriuose žiba jūsų akis, kurioms jūs turite aistrą. Tai reiškia, jūs turite surasti sprendimą, kuris tenkintų jūs, kurį įgyvendinus pagaliau jūsų širdyje atsirastų aistra gyventi, aistra mokytis, aistra kurti, aistra dirbti, kad pagaliau jūsų gyvenime atsirastų aistra gyventi, taip. Ir kaip jums rasti tą aistrą ir kaip jums nepasiklysti visame šitame? Reikia prisiminti savo mėnulio žinutę, kad kūnas geriausias kompasas šiame gyvenime, jis niekada nemeluoja. Tai tokiu būdu jums pagaliau pavyks išsigryninti, kas čia vyksta ir kur link jums reikia eiti. Ir pagaliau turite pradėti gyventi dėl savo tos ugnelės, jeigu jūs būsite laimingi ir visi aplink jūs bus patenkinti ir jūsų vibracijos, jūsų gyvenimo situacijos pereis į visai kitą, aukštesnį, naują lygį. Tai svarstyklės linkiu didžiausios sėkmės rugsėjo mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir išsirinkti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate.